Tai sakykit, kaip tėvai priėmė šitą žinią? Normaliai, šiais laikais turbūt reikia pasiruošę būti viskam. Ir atvažiavo, paėmė vaikus, evakuavom visus, išėjom pasivaikščiojimui, įstaigoje neliko nei vieno žmogaus. Sakykit, nepanikuojam. O kaip pati evakuacija praėjo? Labai sklandžiai, labai visos auklėtojas ir mokytojas susitvarkė puikiai, visus vaikus ir visi darbuotojai išėjo iš įstaigos. Nu, žodžiu, viskas tvarko. Kaip bendrai dabar jaučiatės? Nu, yra biški jausmo tokio. Jaudinamės, aišku, bet tvarkoj, laikomės. Buvo pranešimų, kad, sako, ir Lenkijoje, ir Estijoje panašių sulaukta, ar gal jau turėjot laiko pasvarstyti? Dar ne, visų pirma buvo darbas, įstaigos, pirmoji vieto, aišku, kad visus išvesti ir visus išsaugoti, ir kad būtų sveiki ir gyvi, o jau svarstysim po. Ačiū jums labai.